Mes visi turime savo pasuose ir tapatybės kortelėse mikroschemas įdėtas. What the book of Revelation actually portrays is a time of very high inflation. Ir apie ką kalba Apreiškimo knyga, kad tuo metu bus labai aukšta infliacija. Where a loaf of bread might cost a month's wages. Ir kad duonos kepalėlis kainuos viso mėnesio atlyginimą. And you'll have a choice of either relying on one another and your home garden or being part of the system to give you bread. Arba tu turėsi savo darže kažkaip užsiauginti kažką, arba tu būsi dalimi sistemos. Having said all that, visą tai įvardinant, I believe aš tikiu, that the catching away of the church is seen in the Jewish feast of Rosh Hashanah. Ir aš tikiu, kad bažnyčios paėmimas yra žydiškoj Rosh Hashanah šventėje. What it means? Rosh Hashanah, it is the fifth Jewish feast. Tai yra penktoji žydų šventė. It's called the Feast of Trumpets. Tai yra vadinama trimitų šventė. It is held in the fall. Ir jinai yra rudenį. They blow a trumpet called the awakening blast. Ir jie pučia trimitus arba šofarus ir tai vadinasi prabudimo garsas. And they teach that awakening blast will cause the righteous dead to rise. Ir jie moko, kad tas šofaro garsas jis prikels teisiuosius gyvenimui. And the believers will rise with them to meet Messiah. Mirusius teisiuosius gyvenimui ir tikintieji susitiks su jais Mesijuje. And after that happens, then Antichrist can be revealed. Ir po to, kas įvyks, kad bus apreikštas Antikristas. I have a teaching on that. If you understand English, I may be able to have some stuff for you. Yeah. I've got some MP3 in the car, so. Pas mane yra mokymas ir čia žmonės, kurie supranta angliškai, aš galiu duoti MP3 failą. Whatever you just said. So I can explain. Okay, go ahead. Okay, I have another question. How to worship, for example, if I'm at home, if I'm not in a house church already. You want to translate that? How to worship? Klausimas, kaip man garbinti namie, jeigu aš dar nesu namų bažnyčioje? Do you have any favorite Christian songs? Yes, I do. Ar tu turi kažkokių mėgstamų krikščioniškų giesmių? Taip, aš turiu. Let me ask you a question. I'm going to make a couple of statements and I'll ask you the question. Aš dabar pasakysiu keletą teiginių, po to užduosiu klausimą. I have a friend who finds that the Lord speaks to her best as she is driving her car through the countryside. Aš turiu draugą, kuris sako, kad viešpats geriausiai kalba jam tuo metu, kuomet jisai važiuoja per ten kaimo vietovės savo automobiliu. The Lord talks to my wife in the shower. Viešpats kalba mano žmonai duše. For me, Man asmeniškai, when I am praying in the Spirit kuomet aš meldžiuosi dvasioje and just kind of worshiping Him quietly, ir kuomet garbinu jį tyloje, that's when I connect with Him. tai yra, kaip aš galiu susijungti su juo. Sometimes it's during yard work. Tai yra kartais, kai mes darome kažkokį darbą kieme, lauke. Sometimes it's trying to fall asleep on an airplane. O kartais tai tiesiog bandant užmigti lėktuve. So my question to you is, where have you always heard from the Lord? Taigi mano klausimas tau, kur tu dažniausiai girdi iš viešpaties? Has there been a common thing like that, where Gal tai yra kažkas panašaus susijęs su tuo, ką aš dabar paminėjau? you've connected with Him in one way or the other? Kur tu gali būti su juo susijungusi vienokiu ir kitokiu būdu? I have to say. No, you don't have to say it. I just say yes. That's why I didn't say anything about my wife in the shower. Kodėl aš niekam visiems nesakiau, kad mano žmonai Dievas kalba duše. She's not here to defend herself or beat me up. Ir čia jos nėra, kad jinai mane primuštų. And for example, if So- I'm confused with God talking to me, because sometimes I get answers from people, from events, accidents, maybe I read somewhere some sign which connects with me and relates, and that correlation has. Dabar lietuviškai tą Hold patį. it. You know Lithuanian. What are you doing? Sakau, But louder.
kad sunku atsekti iš tikrųjų, kada Dievas kalba, nes kartais atrodo, kad galbūt iš žmonių, iš įvykių, iš vieno žmogus ar kito ir va tas yra ryšys arba iš kažkur perskaityto, nežinau, antraštės ar iš kažkokio įvykio ir va ta koreliacija, kur tas sąryšis yra. Okay, if you turn to John 16:13, some of you will remember this, John 16:13. Ir jeigu jūs atsiverstumėte Jono 16:30, gal kai kurie ir prisimenate tą eilutę. Jesus had just said, I have many things to speak to you, but you can't grasp them right now. You can't understand. Ir Jėzus sako, aš turiu dar daug dalykų jums pasakyti, bet jūs nepasiruošę jų priimti. But when the Spirit of truth has come, He will guide you into all truth. Bet kuomet ateis tiesos dvasia, tuomet jinai įves jūs į visą tiesą. Speak to you, but not of Himself, Kalbės jums, bet ne iš savęs. because He only repeats what He hears, Nes jinai atkartoja tik tai, ką girdi. and show you things to come. Ir parodys dalykus, kurie turi įvykti. Guide, speak, show. Veda, kalba, parodo. One is verbal, Vienas yra veiksmažodis, one is visual, vienas yra žodinis, kitas yra vizualus. and the other guide is any number of ways. Ir kitas tas vedimas tai yra daugeliu būdų tai gali vykti. Many times people want to hear the voice of the Lord and they don't realize that He's not always verbal. Ir labai dažnai žmonės nori girdėti viešpatį, bet jie nesuvokia, kad jisai ne visada žodinis yra, girdimas žodiškai. We human beings could do the same thing. Mes žmonės galime daryti lygiai tos pačius dalykus. I know what every facial expression on my wife means, Aš žinau kiekvieną savo žmonos veido išraišką. usually. Dažniausiai. She knows my face and my expressions. Jinai pažįsta mano veidą ir mano veido išraiškas. I know my children, my grandchildren, my daughters-in-law. Aš pažįstu savo vaikus, savo anūkus, savo marčias. Everybody who has ever had a friend, a spouse, a grandparent knows the look. Kiekvienas, kuris turi draugą, sutuoktinį, senelius, vaikus, jie žino, kas ką reiškia. So the Lord is like that. Taigi viešpats irgi yra toksai. The Bible uses the word perceive. Įtikinti? Biblija naudoja tokį žodį įtikinti, Perceive, discern, atskirti, ištirti ir atskirti, įtikinti, something bears witness. Turėti liudijimą. We might say something resonates Mes sakome kartais, kad tai rezonuoja in the Spirit. dvasioje. So much of His communication Taigi daugelis būdų, kaip jisai bendrauja, is non-verbal. tai nėra žodiškai. In Acts 14:9, Apaštalų darbų 14 skyriaus 9 eilutėje Paul is ministering, he's teaching. Paulius tarnauja savo mokymu. He sees a man lame from birth. Jisai mato žmogų, kuris yra luošas nuo gimimo. And it said Paul perceived he had faith to be healed. Ir sako, kad Paulius pamatė, jog jisai turi tikėjimą būti išgydytam. And it says Paul steadfastly looked at him, locked his eyes on him. Ir sako, kad Paulius staigiai pažiūrėjo į jo akis. The way the Lord explained that to me, this was during a visitation. Ir kaip viešpats man tai paaiškino, tai buvo aplankymo metu. He said, as Paul taught, Sako, kaip Paulius kalbėjo. he was looking around the room, Jisai žiūrėjo, tiesiog žvalgėsi po kambarį. but he perceived in his spirit about one man. Bet jisai turėjo tokį patvirtinimą savo dvasioje dėl vieno žmogaus. But he said he had to concentrate on him to perceive the man's faith. Bet jisai turėjo susikoncentruoti ties to žmogumi, kad atskirtų to žmogaus tikėjimą. Once it became clear, then he said, stand up and walk, and the man was healed. Ir suvokite, tada jisai pasakė, kelkis ir eik, ir tas žmogus buvo išgydytas. Now, we would not say the Lord spoke to Paul, Mes nesakome to, kad viešpats prabilo Pauliui. but the Holy Spirit had borne witness in his spirit Bet about šventoji that man's dvasia faith. pagimdė liudijimą jo dvasioje. You perceive, you understand in your spirit. Suvokti, tiesiog atskirti tai savo dvasioje. That's where we have to train ourselves to hear God's leadings. Tai štai kaip mes turime išmokti
atskirti Dievo dvasios vedimą mūsų dvasioje. I'm sorry, I just wanted to interrupt. I thought it will talk from the right shoulder, you know, like whispering. Sako, aš galvau, kad turi kalbėti per dešinį petį ir šnibždėti. I didn't understand what. She said that she thought that it needed to be on the right shoulder and whispering to your ear. Oh, yeah, exactly. And that's normal for Christians to think. Ir tai yra labai normalus krikščioniškas mąstymas. Or a loudspeaker in the brain. Tad tarytum tai turėtų būti kažkokie garsiakalbiai smegenyse įjungti. But in Luke 8:46, Bet Jesus Luko 8:46 Jėzus was touched by a woman who had a hemorrhaging issue. Prie jo prisilietė moteris, kuri turėjo hemorojaus problemą. Kraujoplūdį. Aš šitaip galvojau, kraujoplūdį. It's a hemorrhaging, not hemorrhoids. Just double checking, brother. Jesus said, Jėzus pasakė, "Who touched me? I perceive power has gone out of me." sako, kasgi prisilietė prie manęs, aš pajutau, kaip iš manęs išėjo jėga. The Father did not tell him power left. Juk tėvas jam nepasakė, išėjo jėga. He had felt that presence. He perceived in his spirit. Jisai jautė tą buvimą, jisai atskyrė tai savo dvasioje. All right? Same thing. Tai lygiai toks pats dalykas. The way the Lord taught me Būdas, kaip Viešpats man kalbėjo, was it was like my mind is in the middle of a teeter-totter. It's the middle point of a teeter-totter. ir kad mano protas yra tarytum šitogi supinių tas centras. My spirit is on one end and my body on the other. Mano dvasia yra vienoje pusėje, o mano kūnas kitoje. And my mind is in the middle. O mano protas yra per centrą. Imagine Jesus there walking through the crowd and everyone is pushing him and pulling at him and I want to touch Jesus. Oh, it's Ir Jesus. įsivaizduokite dabar Jėzų einantį per minią ir ten visi grūdasi, stumdosi. Aš noriu prisiliesti prie Jėzaus ir aš noriu. The physical part of him, all those senses, his sight and smell and hearing and touch, that's all going off. Ir visi fiziniai pojūčiai, jie tuo metu funkcionavo. Kvapai, garsai, vaizdai, prisilietimai. And one woman comes up and goes, Ir viena moteris prieina iš apačios ir tiesiog prisiliečia. touches the hem of his garment. And he says, Prisiliečia prie krašto jo rūbo. "Who touched me?" Ir staiga jisai, kas prie manęs prisilietė? His mind was taking in information of the physical senses, but he was also thinking spiritually what's going on in my spirit. Jo protas jisai priėmė visus pojūčius iš fizinio pasaulio, bet taipogi jisai gavo tą signalą iš dvasinio pasaulio. We do this all the time. Ir mes tai darome nuolatos. Usually we don't recognize it at the time, we think of it after. Dažniausiai mes to nesuvokėme iš karto, bet apie tai susimąstome po to. Have you ever argued with God about which direction you're going to do? Ar jūs kada nors ginčijotės su Dievu dėl to, kurie kryptimi jums reikia judėti? You feel one thing down here on the inside of you in your spirit, Vieną dalyką jūs jaučiate savo viduje, savo dvasioje, but all the circumstances and everything in your mind says you should go this way. bet visos situacijos, visos aplinkybės sako, ne, tu turi eiti tą kryptimį. Your mind is on the teeter-totter looking to Ir your spirit tavo or to the protas physical. yra kaip tų supinių centras ir tu galvoji, tą pusę reikia pasiduoti. If your mind chooses your spirit, you'll drag the body along. Jeigu tavo protas pasirinks tavo dvasią, kūnas nueis iš paskos. And if your body and your mind agree, your spirit will be grieved and you say, I know I'm missing God, but this just seems right. And you find out afterwards, I miss God. Bet jeigu tavo protas pasirinks tai, ką kūnas diktuoja, tuomet savo dvasioje tu jausi sielvartą ir tu žinosi, kad kažką aš ne taip darau, aš jaučiu iš Dievo, kad kažkur aš su juo prasilenkiu. Does that make sense? Ar tai randa atgarsį jumise? Yeah. You've never argued with the Lord? Niekada nesiginčijosi, nediskutavote su Viešpačiu? What you have to discern is the sense of His presence down here in your spirit. Tai, kad turite padaryti, atpažinti jo buvimą, jausti jo buvimą savo dvasioje. That was a difficult concept for me to think, that He is a spirit, not a mind.
Tai buvo sudėtinga koncepcija man suvokti, kad jisai yra dvasia. And I started thinking, when I do something wrong, I feel this heaviness, this grievance on the inside of me. Ir tada, kai aš pradėdavau daryti kažką neteisingai, aš jausdavau tą sunkumą, tą sielvartą savo viduje. And I realized that's the place of his presence. Ir aš suvokiau, kad tai yra jo buvimo vieta. You recognize this sometimes. This happens. This is how my prayer life happens quite a bit this way. Ir mano maldos gyvenime tai nutinka labai dažnai. I'll wake up and ask the Father if there's anybody that he wants me to pray for. Aš prabundu ir aš sakau tėvui, ar tu norėtum, kad už kažką aš pasimelščiau? And somebody's name will float through my mind. Ir kažkieno vardas tiesiog plaukia pro mano protą. And I'll pray for them briefly. Ir aš trumpai už juos pasimeldžiu. Then somebody else will come to mind. Ir tada kažkas kitas ateina į mano protą. Ir aš meldžiuosi dvasioje. I learned that because I would be going about my normal week. Aš tai išmokau, nes dažnai aš einu per savo normalią savaitės darbotvarkę. And somebody I had not thought of for a long time would just be constantly crossing my mind. Ir kažkas, ko aš jau labai seniai nemačiau, man tiesiog iššoksta mano mintise. I'll use an example, Janie, the girl who led me to the Lord. Pavyzdžiui, tokia mergina Jenny, kuri atvedė mane pas Jėzų. She led me to the Lord when I was 16. Jinai atvedė mane pas Viešpatį, kai man buvo 16 metų. But Barb and I are still good friends with her. Ir mes su Barbara vis dar esame jų geri draugai. And at first, I would think, wow, why has Janie been on my heart this week? Aš galvoju iš pradžių, wow, kodėl Jenny mano širdį dabar yra, kodėl aš apie ją mąstau? A week later, she might call or send a text message and say, oh, I had a rough week. Ir maždaug po savaitės jinai susisiekė su manimi ir sako, pas mane buvo tikrai labai sunki savaitė. And I'd say, oh, you were on my heart last week. I kept thinking of you like 2 or 3 times a day, all last week. Sakau, wow, aš praeitą savaitę apie tave labai daug mąsčiau, netgi po 2-3 kartus per dieną būdavo, kad tu man iškildavai. And she'd go, oh, Johnny, thank you for praying for me. She's the only one in the world who can call me Johnny. Ir jinai sako, o, Johnny, ačiū tau, kad už mane meldeisi. Ir jinai vienintelė pasaulyje, kuri vadina mane Johnny. She's called me Johnny since we were kids, so Jinai mane Johnny has vadina the nuo tada, kai mes esame vaikai, jinai turi licenciją ten. Not even my wife calls me Johnny. Netgi mano žmona nevadina manęs Johnny. And I remember the first time it happened, I felt so bad. She said, Johnny, thank you for praying for me. And I felt like going, I didn't pray for you. I just said you were on my mind. Ir tada aš kažkaip šiek tiek susigėdau, nes jinai sako, oi, ačiū, kad tu už mane meldeisi. Bet aš jai nesakiau, kad aš už ją meldžiausi, aš tiesiog apie ją mąsčiau. But I wouldn't tell her that. Bet aš jai tos dalies nesakiau. So I said in prayer, it's like, oh, Father, take this prayer and then take it back 2 weeks. O tėve, paimk šitą maldą ir sugrįžk atgal prieš 2 savaitės. And then I said, oh, you're welcome. O, sakau, tai labai malonu. True. You are not afraid that Jenny can hear this video? Our friendship is far deeper than that. And that was years ago that happened. Mūsų draugystė yra kur kas stipresnė, nes jeigu jinai pamatys šį video, jinai tai supras. So things like that. Taigi, dalykai tokie kaip šis. Almost like suggestions. Tai yra pasiūlymai, tarytum pasiūlymai tokie. And so we train ourselves to just to shift our attention, to change our attention from out here to just what's happening right here. Ir tai yra, kaip kuomet mes sutelkėme dėmesį iš to, kas vyksta aplinkui, į savo vidų, į savo dvasią. So we've settled where the Lord speaks to you, which you don't have to say. Taigi mes apsistojame ties tuo, kur Viešpats kalba tau, kokioje vietoje Viešpats geriausiai tau kalba. And I would say for anybody, because that's a very good question. Ir aš galiu pasakyti tai kiekvienam, nes tai yra labai geras klausimas. Find that place or that setting where He's spoken to you. Atras tą vietą, kur Jisai tau kalba. And you'll find He'll speak to you there again. Ir Jisai vėl tau kalbės. Some it may be in the shower. Kai kuriems galbūt duše. Some driving your car. Kai kuriems vairuojant automobilį. More than one person has told me working in the garden. Daugiau nei vienas asmuo sakė, kad kuomet jie dirba sode. One person's told me when I'm running. Vienas žmogus sakė tuomet, kai jisai bėga. There's something about doing something physically where the mind is put in neutral.
Tai yra kažkas tokio, kai tu darai kažkokį fizinį darbą ir tavo protas yra neutralioje pozicijoje. And then it's like he can deposit things into our spirit. He can Ir tai yra tas dalykas, kuomet jisai gali savo dalykus tarytum depozitą nuleisti į tavo dvasią. Tarytum užstatą. Hope that helps. Anybody else? Question? Klausimai? O lyderio pozicija namų bažnyčioje, tas, kas būna kurio namuose ir tas lyderis. Leader's position in a house church, the person who is leading the church when the meeting is in his house. What about it? What kind of position it is? I'm still not 100% sure. What kind of position, you mean title or function or? Titulas, funkcijos, koks klausimas, patikslinkite. Funkcijos kokios? Taip, lyderio, kas turėtų būti lyderis? Kas lyderis? Who can be the leader? Who can be the leader? You know, the Bible is very vague, is not very specific. Biblija nėra labai specifinė šio klausimu. What we have to look to the Word and the Holy Spirit to Ir mes turime see what's right. žiūrėti tiek į žodį, tiek į šventąją dvasią ir ištirti, kas yra teisinga. We have examples in Scripture that whoever's home they were in, they seemed to lead it. We see? They led it. Mes matome žodėje, kad kuomet žmonių namuose būdavo susirinkimai, tie žmonės tiem susirinkimam vadovaudavo. But in practice, Bet praktikoje, all across various nations, daugybėje tautų, oftentimes while it may be in someone's home, whoever owns that home or host may ask somebody else to lead. pavyzdžiui, iš tų žmonių namuose, kur vyksta, jie gali paprašyti, kad kiti žmonės vestų susirinkimą. Steve can answer that. Yeah. Šitą klausimą gali atsakyti Steve'as. We've, to make this shorter. In our house church in Oklahoma City, where I live, Mūsų namų bažnyčioje, Oklahoma mieste, ten, kur aš gyvenu, we've been meeting for 4 or 5 years mes turime susirinkimus maždaug 4-5 metus and have encountered many different situations. ir mes susidūrėme su daugybė skirtingų situacijų. And very often we meet at my house Ir labai dažnai mes susitinkame mano namuose. out of necessity because other people can't sometimes. Ir tai yra dėl tokios būtinybės, nes kiti žmonės tiesiog negali priimti. And some of those times my wife and I will lead, other times I will ask somebody, will you lead on Sunday when we Ir meet? kartais arba aš, arba mano žmona vedame, bet labai dažnai būna taip, kad aš paprašau kitų žmonių, kad jie pravestų susirinkimą. And we find that helps the meetings not turn into Steve and Kim's meetings. Ir mes matome, kad tai padeda tiems susirinkimams netapti Steve'o ir Kim susirinkimais. That keeps people from looking to me for the answers. It keeps us all looking to the Lord together. Ir vietoj to, kad žmonės žiūrėtų į mane, ieškodami atsakymo, jie žiūri viens į kitą ir žvelgia į viešpatį ir tenais ieško atsakymų. And lastly, my wife and I prefer that we might have 4 houses and we just go from one to the other all the time. That keeps it from turning into your house church meeting or your house church meeting. It's just our meeting. If we rotate houses, Jeigu mes darytume rotaciją namų, ta prasme, ir judėtume iš vienų namų į kitus, too much. Yeah, so. Tuomet Tada nebūtų to tokio jausmo, kad tai čia yra mano, bet yra visų mūsų. tada nebūtų tokio jausmo, kad tai yra mano, bet tai yra visų. Bet kadangi tai taip nevyksta, kad juda iš namų į namus, tai nėra daug namų, tuomet mes darome tas rotacijas tarp žmonių, kurie veda. That's correct? Yes. I take your word for it. I don't know what that is. We have seen examples where people did not do that, Mes and matėme pavyzdžius, kur žmonės taip nedaro. they always meet at one person's house, Ir jie visuomet susirenka vienų žmonių namuose.
And it's very easy for everyone to start looking to that one person. Ir tai yra labai lengva pradėti žiūrėti į tą vieną asmenį. To say everything, do everything, be everything. Kad jie viską pasakytų, viską padarytų ir viską žinotų. And that's the beginning of the end. Tai yra pabaigos pradžia. So don't do that. Nedarykite taip. What is the optimal number of the people in the house church? Okay, let me answer that in a second, but let me add onto this real quick, okay? Aš tai atsakysiu vėliau, dabar šiek tiek pridėsiu prie to, ką sakė Styvas. We have had many house church meetings led by children. Mes turėjome daugybę namų bažnyčios susirinkimų, kuriuos vedė vaikai. Us too. In ours too. And yours too? Yeah. Ir pas juos porą tokių. The first one I went to was by an 8-year-old. Pirmą kartą aš dalyvavau, kuomet vedė 8-metis. 22 of us total that day. Ir iš viso tuo metu mūsų susirinkime buvo 22. And she asked her mother, she said, we're hosting Sunday, so can I lead, Mom? Ir tada jinai pasakė, mamytė, mes šį sekmadienį pas mus namuose susirenka namų bažnyčia, gal galėčiau aš pravesti susirinkimą? And the mother sent me an email, would you mind it if Cordelia led Sunday morning? Ir tada jinai parašė man e-mailą ir sako, ką tu manai, jeigu Kornelija pravestų susirinkimą? I said, well, we're in your house, I know her, I'm sure it'll be a blessing, let's do it. Sakau, aš žinau, kad tai vyksta tavo namuose ir aš tikiu, kad tai bus palaiminimas. Search as I might, I could not find anything that says, children shall not lead them. Ir iš tikrųjų aš niekur Biblijoje nesu matęs tokių vietų, kur parašyta, vaikams negalima vadovauti susirinkimams. It seemed like the opposite is true. Aš galvoju, kad atvirkščiai yra tiesa. It was one of the most anointed, sacred, intimate times we've ever had. Ir aš galvoju, kad tai yra vienas iš labiausiai pateptų, šventų ir tokių su Dievu intimumą atnešusių susirinkimų. Her parents had prepared a few songs on CD, Jos tėvai parašė keletą giesmių kompaktę. and then said, Cordelia, it's your Ir jinai turn. pasakė tada Kornelija, She was a little nervous. jinai šiek tiek jaudinosi. She said, I really feel strong in the Lord Jinai sako, aš iš tikrųjų jaučiuosi stipri viešpatyje. that we're supposed to go around the circle and everyone's supposed to tell of 2 miracles. Ir tada sako, dabar eisime visi ratu ir kiekvienas turite papasakoti po 2 stebuklus. First, your favorite miracle that Jesus did, Pirmas, tai pats jūsų mėgstamiausias stebuklas, kurį Jėzus padarė. and then your favorite miracle that Jesus did for you. Ir tada jūsų mėgstamiausias stebuklas, kurį Jėzus padarė jums asmeniškai. It was amazing going around Ir the tai circle. buvo neįtikėtinai nuostabu. And then we had communion afterwards. Ir po to mes turėjome viešpatės vakarienę. It was amazing. Tai buvo tikrai nuostabu. Since then, we've had 5-year-olds, Ir po to pas mus būdavo 5-mečiai, teenagers. paaugliai. See, the whole thing of house church is that the family is a unit. Ir žinote, kad namų bažnyčia tai yra toksai šeimos vienetas. In the old system, we sent all the family members off to be taught by strangers about Jesus. Ir tokioje senesnėje sistemoje mes turėjome tokį modelį, kad visus šeimos narius mes turime išskirstyti į skirtingas grupelės ir būti mokomiems kažkokių nepažįstamų žmonių. You know, and then they come together over lunch and say, so kids, what did you learn in Sunday school today? Ir tada grįžtam namo pietų ir sakom, na vaikučiai, ką jūs išmokote sekmadieninėje mokyklėlėje? But the biblical pattern is that home is the focus of learning about the Lord. Bet biblinis pavyzdys yra tai, kad namai yra ta vieta, kuriuose mokoma apie viešpatį. But I've got to be real honest. Bet aš noriu būti tikrai nuoširdus, atviras. The downside of that is that the mothers never get a break. Bet iš tikrųjų ta sunkioji pusė yra tokia, kad mamytės niekada neturi poilsio. I remember the first time we lost a family from one of our house churches. Aš pamenu pirmą kartą, kai viena šeima išėjo iš namų bažnyčios. The mother said, I admit it, I use the traditional church as a babysitter for my kids because I want 90 minutes to myself. Ir tada jinai pasakė, sako, aš apsisprendžiau ir viskas jau žinau, kad aš noriu vėl grįžti į auditorinę bažnyčią ir 90 minučių ramiai pasėdėti, kad ta bažnyčia būtų mano kūdikių prižiūrėtoja. So then we started talking in the network about ways to give mothers a break. Ir tada mes namų bažnyčių tinkle pradėjome diskutuoti, kokie galėtų būti būdai, kad mamos turėtų šiek tiek poilsio.
And I've seen many different ways that this has been